transliaciją iš Vilniaus Lietuvos ryto arenos čia netrukus. Tet-a-tet kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės turinčios labai didelę svarbą. Normantas žaidžia 2 prieš 2 su Adamu Lopeta. Puikus Noronto perdavimas ir vidurio polėjo dėjimas iš viršaus. Williamso perdimas Kučui. Puikia situacija komandos draugui sukūrė patyręs amerikietis. Linijos žaidėjai Lietkabeliui pelnė 12 iš 16 komandos taškų. Minkštoka. Minkštoka Kšištofo Lavrinovičiaus gynyba prieš Artūrą Gudaitį. Medžianas. Girdėti iš viršaus. Tarolis meta kairė ranka ir nepelno taškų. Nepelno jų ir Artūras Gudaitis, bet komandos draugą vėl pasaugo Drew Gordonas. Tikrai. Baronas. 3 taškai. Jimmy Baronas. Jomantas susikeitė ginamaisiais su Margeriu Normantu. Jomantas labai gerai pasigynė prieš Medžino. Mindaugas Lukauskis pataiko sudėtingą metimą per Roką Giedraitį. Panevėžio komandos puolimas atrodo absoliučiai surakintas, o apsiginti nuo Lietuvos ryto atakų irgi niekaip nepavyksta. Corey Fisheris! Gordonas. Per Lavrinovičių, Drew Gordonas. 2 su pražanga. Janavičius. Taigus perdėmas Leonavičiui, Leonavičius Kučui, Rinkūnui. Fisheris. Pabandys bent jau 60 taškų surinkti panevėžiečiai. Simas Galdikas. 2 prieš 2 su Žygimantu Janavičiumi. 60 sukrapštė, bet tai iš tikrųjų nieko nekeičia ir niekaip negali paguosti. Panevėžio Lietkabelio 92-60. Įspūdinga Vilniaus Lietuvos ryto pergalės.